Taigi visi sveiki ir ačiū, kad atėjote į video. Taigi šiandien aš pušinsiu stiu į 20 ranką, bet kol dar nepradėjom, įeikit į klubą žaibai ir tada pradedam. Dar žodžiu, šiandien žaidžiam su Luku, jis irgi turi YouTube kanalą, tai galite aplankyti jį. Ir mes tada pradedam žaisti. Jeigu paklausit manęs, aš manau, kad Stew yra tikrai neblogas brawleris. Ypač dėl jo superio. Kad gali per vieną hitą užsicharginti. Padaro labai gerą tokį puolimo, knockbacko. Kol kas mums netaip gerai sekas. Šitą komandą stipri. Ypač Byronas čia gali, manau, mus lengvai nukalt. Lukas pabėga. Gerai, mes išgyvenam. Žodžiu, okei. Okay. Jis žino, kad mes čia tikriausiai. Dar, pavyzdžiui, jeigu žinot kokias geras programas, kad kai rekordini, tau nelagintų žaidimas, tai gal galit pakomentuoti komentų vietoje. Tada aš gal pradėsiu filmuoti su kažkuo kitu, nes čia taip laginu pradeda kartais ir nervina. Tai va. Gerai, tai dvi komandos mes ir šitie žmonės liko. Nemanau, kad mum labai... Palauk, jie pasidavė? Lukas tiesiog puola. Wow, gerai, labai gerai sužaista jo. Ir va čia, va, jau laimėjimas, tai... Laimėjom. Ir dar liko du krūtus laimėt. Dar atsiprašau, jeigu nežaidžiu labai gerai su Stew, nes aš jį prieš kokią, nu nežinau, prieš 4 dienas gavau, tai... Dar neišmokau taip gerai žaist su juo. Kaip garsiai kyla čia. Ne. Dėja, ne. Ir dar vienas Byronas. Byronas tikrai yra vienas iš geriausių mano manimų brawlerių. Dėl to didelio healinimo ir to didelio damage'inimo. Nežinau, ar man čia reikia rauti skupę. Jo, jie grįžta, nereikia. Lukas tiesiog kempina ten. Reikia tikriausiai dabar nukalt šitą Edgarą ir bėgt nuo Byrono teammate'o, nes jis atsispawnėjo ką tik. Tai tada Darylas mus puola iš visų pusių. Man pavyks tai išgyvent. Įtampa. Frankui nepavyks, nemažai manęs. Dvi komandos. Bardas.
Haha, Iza. Let's go. Ir dabar liko vieną kartą laimėt. Arba antrą vietą, tai. Tada bus labai maždaug, nu, trumpas visą video, jeigu... Jeigu tada dar kartą laimėsim. Tai aš pasprunku. Gaunu super. Keturios komandos liko. Nežinau, ar man čia reikia varautis. Ok, nice. Jie būdų mane puola ir aš pavėluoju su superiu, come on. Dabar tai reikia pirmą vietą gauti. Dėžė. Tiesiog pinigai. Gaila. Dabar jau ir rečiau gaunu kažką tai. Nervina kartais taip. Bet žodžiu, tikiuosi dabar, kad gausim daug kubų. Ok. Double kill? Bro, come on. Lukas su bovu. Nes jis, manau, Edgarą nesiniai gavo. Tai... Dar neišmokau žais gerai. O, Frankas, Frankas. Aš labai galiu gerai Franką šitą dabar pakapot. Gausiu su... Žmonės spinina? Really? Ir tada, žodžiu, naudojau superį ir pabėgau nuo Franko superio. Tai likau gyvas. Gerai. Gadgetą. Gadgetą, Penny turėjo gadgetą. Yo, that is so unlucky. Nesiseka kaip. Come on, beveik. Lukai, bėk, bėk. Pabandysiu jas nupiškinti. Ok, puolam Edgarą, puolam tau, puolam, puolam, puolam. Sandy, Sandy. Ok, nice. Man dar labai patinka, kad tu gali maždaug stekint šito stu super. Tiesiog žiauriai, faina ir padaro, kad tu galėtum greičiau bėgti ten į kažkokią vietą šaudydamas. Tai, stu, mano manimu, tikrai manau, jis yra normalus. Bet manau, kad daug žmonių mano, kad jis labai geras. Nes, aišku, ne visi. Taigi mes įėjome dar vieną mečą ir turim 4 kubus. Piperio šaudą.
Lukas padaro nice killus. Turim 9 kubus. Lukas dar žudo. Wow. Šitie tokie spinina, pasigailėkit mūsų. Nu ir ką, dabar tikriausiai gausim 20 ranką. Nužudau Piperį. Lukai! Lukai! Jeigu šitas tikas mus nuž... Oh my god. Wow. Ok, tai žodžiu... Rank 20 stew. Nu tai ką... Manau, kad video baigtas. Gavom 20 rankų stiu. Dar kartą pažiūrėkit Luko kanalą. Nepamirškit subscribe'inti ir like'inti, jeigu jums patinka mano filmukai. Ir tada iki...